trumpą istoriją, kaip mes pirkom pončią Prancūzijai. Loreta užėjo į sporto prekių parduotuvę ir klausė pardavėjo: "Do you think we need the ponchos for the Camino?" Pardavėjas sako: "Do you think you can cross the desert without the cap?" love a French accent. Yeah, that was amazing. Hi. Hola. Hola. Bon Camino. Bon Camino. You look like God. That's the first time I hear that.